Sveiki atvykę į Hipnozę nuo alkoholio. Seminarą, kuris per trumpiausiai įmanomą laiką padės įveikti priklausomybę ir visiems laikams pakeis tavo gyvenimą į gerąją pusę. Esu Deivis Gvazdzinskas, seminaro autorius ir balsas jo metu. Sukūriau jį todėl, nes prieš keletą metų toksai seminaras būtų pravertęs ir man pačiam. Viską kūriau kaip savo, todėl jame nerasi nuobodžių išvedžiojimų, gražbylysčių ar ilgų pasakų. Viskas yra tik tai susisteminta ir koncentruota 100% į taikinio vidurį pataikanti informacija, surinkta iš 1000 straipsnių, 100 valandų video, 10 knygų ir gyvų seminarų, visą gyvenimą trukusios asmeninės patirties ir alkoholį vartojančių asmenų stebėsenos. Tai be abejonės yra mano viso gyvenimo darbas ir duoklė žmonijai. Jeigu tu nuo pradžios iki galo pažiūrėsi šį seminarą, tu ne tik nebenorėsi į save pilti alkoholio, bet nuo pirmų seminaro pabaigos akimirkų tu būsi laisvas, tu džiūgausi savo teisingų pasirinkimų ir tave tikrai užplūs ta tokia teisingumo akimirka, kuomet tu esi laimingiausias žmogus pasaulyje. Pirmąją seminaro versiją išleidau prieš beveik metus laiko, jinai veikia jau tada. Joje buvo 160 skaidrių, žmonės po seminaro man siuntė padėkos žinutes, sakė, kad jį reiktų dėstyti mokyklose ir universitetuose. Aš prieš paleisdamas jį video formatu praplečiau iki 270 skaidrių, pagalvojau apie kiekvieną plonybę, kad jisai tikrai veiktų kiekvienam. Iš savo pusės padariau viską, kad seminaras 100% veiktų. Dabar tai, ką reikia padaryti tau, tiesiog paklausyti jį nuo pradžios iki galo. Sukūriau jį video formatu, kad kiekvienas galėtų įveikti priklausomybę alkoholiui jam patogiu metu ir jam patogioje aplinkoje. Beje, video montuotojas, kuris turėjo beveik 200 GB medžiagos paversti į vientisą video seminarą, prieš jį neturėjo minčių nustoti vartoti alkoholio, sakė, kad jisai su jo vartojimu problemų neturi, tačiau pažiūrėjęs, tiksliau sumontavęs seminarą iki galo, jisai man pasakė, kad daugiau alkoholio gyvenime nebevartos. Kartais žmogui, kad jis pakeistų mąstymą, pakanka vienos vienintelės frazės, kuri jį paliestų. Šiame seminare tu išgirsi 100 tokių frazių ir viskas, ką tau reikia padaryti, tiesiog pažiūrėti video iki galo. Taigi, nieko nelaukdami, pradėkime. Kas aš toks ir kokios apskritai mano kompetencijos kalbėti šią temą? Tai, aš juokauju, kad esu ne teoretikas, bet praktikas. Pats ilgai tikrai vartojau alkoholį, piko metu esu pasiekęs tokias dienas, kai per dieną išgerdavau ir 14 skardinių. Mano abu tėvai iki 12 metų buvo alkoholikai, mama dabar jau daugiau nei 20 metų nevartoja šio nuodo. Ačiū jai, kad ištraukė mus ir mūsų šeimą. Ką aš visų tuo norėjau pasakyti, kad mano žinios prasideda labai anksti, visa stebėsena ir taip toliau. Taigi mano kompetencija yra tik tai iš praktinės pusės. Visą gyvenimą aš nebuvau toksai tipinis vartotojas, kuris vartoja alkoholį ir nemato čia jokių problemų. Aš visą laiką žinojau, kad tai yra negerai, kad tai nieko gero man neatneša, prikuria nelaimę ir taip toliau. Visą gyvenimą aš bandžiau rasti kelią į šitos absurdiškos priklausomybės, esu išbandęs daugybę metodų ir visados gilinau žinias šioje srityje. Pagal profesiją aš esu pardavėjas, o pardavėjas yra įtakos darymo profesionalas, todėl šį seminarą sukūriau taip, kad jisai tikrai įtakotų tave pakeisti požiūrį į alkoholio vartojimą. Iš tikrųjų, nuo pat mažumės aš buvau tas žmogus, kuris turėjo, gal net ir per daug drąsos pasakyti nepatogią tiesą, pasakyti, kad karalius nuogas. Šio seminaro metu aš būtent tai ir padarysiu. Po daugybės metų stebėjimo, žinių rinkimų, gilinimo šioje temoje, aš galų gale sukūriau metodą, kuris leistų ne tik kad būti laisvam nuo alkoholio, bet džiūgauti tuo nuo pat pirmų akimirkų, nevartoti alkoholio ne dėl to, kad negalima, bet dėl to, kad tau nesinori, būti laisvu ir džiūgauti dėl savo teisingo pasirinkimo. Kai visas pasaulis tyli, net vienas balsas tampa galingu. Kas tai yra hipnozė ir kaip elgtis, kad jį suveiktų?
Tai seminarą pavadinau šitaip sąmoningai, nes iš tikrųjų, kas vyksta su mumis, tai mes esame užhipnotizuoti vartoti alkoholį. Šis seminaras tą hipnozę panaikins ir adhipnotizuos jūs į šviesą. Taigi, ką reiktų daryti, kad jisai tikrai jums suveiktų? Visą laiką stenkitės būti nurimę ir atsipalaidavę. Alkoholio tema, gal net šis seminaras nėra pats įdomiausias dalykas, tačiau patikėkit manim, vartoti alkoholį yra 100 kartų nuobodžiau. Aš sąmoningai seminarą visą padariau tokiu piltuvėlio formos, nuo pačios, pavadinkime, neįdomiausios informacijos iki pačios įdomiausios. Nors žmonės, kurie jį klausė, sakė, kad buvo įdomu viskas. Nevertinkite lektoriaus amžiaus, išvaizdos, kalbėjimo manieros, šukuosenos, aprangos ar bet kokių dalykų. Net jeigu aš jums neimponuoju, pasistengkite sutelkti dėmesį tik į dėstomą informaciją, jums turi būti svarbu tik tai. Mintise nepriešginiaukite dėstomiems faktams. Net jei mano dėstoma informacija jums jau yra žinoma, o galbūt jūs ją žinote netgi geriau negu aš, nepulkite nurašyti seminaro, tiesiog priimkite tai kaip papildomą taško ant į uždėjimą, kurį jūs uždedate ir užtvirtinate savo pasąmonės stalčiukuose. Iš tikrųjų, visas šis seminaras tai yra tarsi didelės puzlės dėliojimas ir netgi jeigu čia ir dabar kažkokia tai detalė jums pasirodo ar tai netinkama, ar tai nelaiku pasakyta, kai pamatysite visą bendrą sudėliotą puzlę, jums viskas taps aišku. Įsivaizduokite, kad nuo šios akimirkos apie alkoholį nežinote nieko. Įsivaizduokite, kad jūsų turimos žinios ir atvedė jūs į šį seminarą. Tiesiog ištrinkime, išmeskime viską, ką žinome apie alkoholį ir leiskite man naujai įdėti teisingą informaciją apie jį. Jei prisileisite į save visus dėstomus faktus, išklausysite šį seminarą iki galo, jūs papulsite tarp nedidelio procento žmonių, kurie pasaulyje yra tai, ką aš vadinu wise. Vėliau apie tai pakomentuosiu plačiau. Ir likę virš 90% žmonių, jie nenori, kad jūs to žinotumėte, jie nori, kad jūs kartu su jais vartotumėte alkoholį. Taigi, sveikinu. Jeigu pažiūrėsite seminarą iki galo, jūs tikrai pasijusite patekęs tarp išrinktųjų. Negalvokite, o atsipalaiduokite. Visą darbą aš padariau už jūs, jums tereikia žiūrėti, mėgautis, priimti visą informaciją. Jeigu bus tokių temų, kur atpažinsite save, taip, jūs galite prisiminti ir pritarti, kad taip, tai tiesa. Tačiau per daug stenkitės negalvoti apie dėstomą turinį, tiesiog leiskite savo sąmonį ir pasąmoniai sugerti dėstomus faktus. Jeigu kils kažkokių tai klausimų, galite juos pasižymėti, paskui susisiekti su manim, aš jums atsakysiu asmeniškai, tačiau esu beveik 100% įsitikinęs, kad seminaro metu bus paliestos visos temos ir visi jums kilę klausimai bus atsakyti seminaro eigoje. Nekreipkite dėmesio į klaidas. Kad jos neblaškytų, aš trumpai supažindinsiu, ko galima tikėtis. Nepaisant to, kad kiekvieną skaidrę aš perfilmavau po, turbūt beveik 10 kartų, vis tiek kažkokių klaidų gali pasitaikyti. Seminaras filmuotas ne per dieną, tai gali būti, kad kis mano išvaizda ar apšvietimas. Gali būti, kad aš panaudoju vieną kitą žargoną ar barbarizmą, jums jie visi bus žinomi, bet vis tiek noriu perspėti apie tai. Gali būti, kad kartais aš žvilgtelsiu į ekraną, čia yra mano skaidrės, kelrodė žvaigždė. Ir ko gero grubiausios, tai yra, kai neatitinka balso intonacija pačios minties, arba gali būti, kad aš padarau gramatinių, balsinių, verbalinių klaidų, ypač tuomet, kai skaitysiu tekstus. Kartais gali būti, kad padarysiu klaidas skaitydamas kažkokius sudėtingesnius pavadinimus. Seminaro metu aš visą laiką kalbėsiu lietuviškai, bet bus keletas skaidrių anglų kalba. Įsivaizdavimui tai bus nedaugiau 5%, aš jas išversiu, arba, jeigu tai bus labai daug informacijos vienoje skaidrėje yra, tai aš bent jau ją rezimuosiu lietuvių kalba, jeigu jūs nemokate angliškai. Taigi, trumpai, galima tikėtis to, pradėkime. Kol tu vartoji alkoholį, tavo svarbiausias gyvenimo darbas turėtų būti nustoti tai daryti. Nepriklausomai nuo to,
kaip dažnai ir kiek daug jo vartoji, nėra gyvenime srities, kuri nepagerėtų, kai tu nustosi pilti į save alkoholį. Kaip ir nėra tokios srities, kuri pablogėtų, suprastėtų, jei tu nustosi vartoti alkoholį. Mūsų visuomenėje žmonės, ypač priklausomi žmonės, ieško problemos šaknų bet kur, tik netikrojoje bėdoje alkoholio vartojime. Pavyzdžiui, jie išleidžia daugybę pinigų ir investuoja į santykių konsultantus, į psichologus, į psichoterapeutus, jie geria antidepresantus, jie užsakinėja mitybos planus ar netgi vaikšto pas būrėjas. Daro bet ką, kad tik nepažvelgti tikrajai problemai į akis. Kita vertus, netgi ir mano paminėti specialistai, tik tai nedidelis procentas jų žmogui pasako, kad jo tikroji problema iš tikrųjų ir yra alkoholio vartojimas. Jie jau verčiau nutilės tą faktą, bet tegul ir toliau žmogus vartoja alkoholį ir mano, kad problemos yra kilusios dėl to, dėl ko jisai jas gali išspręsti, kad tik turėti klientą. Taigi, kai tu nustosi vartoti alkoholį, pagerės santykiai su tavo antraja puse. Jeigu tu jos neturėjai, tu ją susirasi. Pagerės santykiai su tavo šeima, su artimaisiais. Jeigu jie buvo pašlyję, jie susitvarkys. Susitvarkys tavo sveikatos problemos. Išsispręs tavo finansinės problemos. Atsiras kokybiškas laisvalaikis, hobis, kelionės. Tu atrasi savąjį kelią. Alkoholis yra pagrindas visoms priklausomybėms. Kai tu nustosi vartoti alkoholį, tu ne tik pastebėsi, kad tu jų turi, bet tau atsiras noras atsikratyti ir jų, o be to, tai padaryti bus 100 kartų lengviau. Pagerės tavo karjera, galbūt tu įkursi savo verslą ir taip toliau, na ir be abejo susitvarkys santykiai su draugais, visata atsiųs tau naujų, gerų, kokybiškų draugų. Šitą sąrašą būtų galima tęsti iki begalybės, bet esmė yra tame, kad tavo svarbiausias gyvenimo darbas, kol tu vartoji alkoholį, nustoti tai daryti. Kodėl aš visą laiką toks palūžęs? Visi aplinkiniai. Gal mažiau gerk? Aš. Ne tai, kažkas kito.